Zim hafif meşite ritma. Yra šiek tiek prigesintas, kada su šitą dalim prie tiltelio, visai netoli, keli milimetrai. Jis toks prigesintas garsas, grom su nagu, šiek tiek imituojam brauktuką, nes jeigu ranką patrauksime toliau, tai garsai bus visiškai neaiškus. Ir akcentuojam trečią dalį, 1, 2, 3, 4. Kada mes akcentuojam trečią dalį, ranką paleidžiu, kad būtų atviros stygos. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.